pirmiausia, aišku, reikia pasidžiaugti pergalę ir pasidžiaugti tuo tokiu gal tiesioginiu keliu, kuriuo patekom į KMT atkrintamąsias ir patekom iš pirmos vietos. Nu, tai tokie, sakyčiau, vis tiek toks jau kažkoks solidus įvertinimas klubui. Ir labiausiai smagu, kad nereikėjo žaisti tų tokių nesamoningų kažkokių paskutinių minučių, kai rezultatas turėtų būti 2 taškai ar 1 taškas. Ir galvoti, ar tau čia laimėt rungtynės, ar tau nežais pratesimo, kad nebūtų vėl komanda turėtų 5 minučių šansą grįžti į tą 10-11 taškų. Tai šito vietoje tikrai esu labai laimingas, kad šito nereikėjo daryti ir nereikėjo žaisti tokių vaikiškų žaidimų. Kas man labai keista, kad vis dėlto kažkodėl FIBA ar tai lyga nesugeba realiai pastatyti nuostatų tokių, kai jau Liepka apie senai yra, kai pratesimas yra skaičiuojamas kaip nulis. Tai šito vietoje, tai, manau, reiktų tą dalyką padaryti, kad išvengtų cirkų, kurie galėtų atsitikti. O dar kalbant apie patį žaidimą, taip, viskas tvarkoja, puolimas gražu, greitai bėgom, bet tikrai pasigendu tų solidesnių turbūt sprendimų, ypač galia rungtynių iš savo komandos, manau, tikrai buvo vietomis, kur turėjom supristabdyti tą greitą puolimą. Ir galbūt su stipriosiam priešininkų žaidėjų savybėm ne viskas man patiko šiandien, tai sakau, tikrai prie to viso pozityvo buvo ir neigiamų dalykų. Tas pirmas kėlinys buvo geras impulsas, sustabdė varžovus, tik 15 taškų jie pelnė per tas 10 minučių. Nu, neakcentavom tik pirmo kėlinio, akcentavom visas rungtynės, aišku, faktas, kad pavyko nuo gynybinės pusės, galbūt kažkur tais rizikavom, gal labai mums nepadėjo bloga kova dėl kamuolių pirmoje pusėje, tikrai, jeigu neklystų, buvo 10 kamuolių ir jeigu yra 8 ar 10 taškų iš to būtent pelnoma, tai sakyčiau, truputėlį per daug, galbūt galėjom turėti didesnį pranašumą iki ilgosios pertraukos, bet sako, finale džiaugiuosi pergalę ir čia smagiausias tiek momentas šiandien. Rungtynių metu vis atsirasdavo vis kitas lyderis. Pačio žaidimo metu tai šauna Girdžiūnas startuoja, Jogėla, Gailius, na ir taip sukasi tą tokią karuselę. Turbūt varžovams sunku? Turim su kuo atakuoti. Reikia pripažinti, kad mūsų puolimas kažkiek tais pagerėjo, galbūt aišku pradėjom daugiau akcentų dėti. Gynyba suprastėjo, bet iš esmės finale tai vis tiek taškų to būt įmetam daugiau negu priešininkas, tai gal ir tų pergalių atsirado daugiau. Tai... Nu, tikrai, aš tai labiausiai džiaugiuosi, gal pagerėjusią chemiją komandoje. Tikrai jaučiu matosi ir iš šono, kad tikrai žaidėjai pradėjo jaustis truputėlį laisviau, žaisti savo patogų krepšinį, padėjo kamuolys vaikšto pas mus tikrai neblogai, visi vieni kitus palaiko, kalbasi, tai toks kažkoks truputėlį atgimimas komandoje yra, nu, ir tikiuosi, kad jisai išliks ilgai dar. Pasaulio čempionatas vyksta, kas laimės? Gaila, kad pasaulio čempionatas vyksta žiemą, nes tai būdavo tas dalykas, kur aš galėdavau visiškai atsijungti nuo krepšinio, žiūrėti futbolą ir kur galėdavau žiūrėti sportą kaip fanas, sirgdamas už savo brazilus. Tai tikiuosi, jie ir laimės. Tik gaila, kad jisai vyksta žiemą. Labas vakaras. Nepavykusios rungtynės mums. Tikėjausi tikrai geresnio pasirodymo, nors žaidėme išvykoje ir prieš gerai žaidžiantį Neptūną. Paleidome varžovą jau pirmam kėlinį ir paskui bet kokie bandymai mums nepadėjo ir kainavo 3 taškų metimų, rizikavome su 2 guba gynyba. Viskas ėjosi labai sunkiai, taip pat pritrūkome daugiau žaidėjų indėlių. Porą žaidėjų sužaidė labai gerai, bet mums, kad laimėti išvykoje, reikia, kad visi krepšininkai sužaistų. Kas galbūt lėmėt, kad tas pirmas kėlinys gavos labai prastas iš jūsų komandos pusės? Neturėjome tokios energijos, kokios reikia. Ilga kelionė, bet atvažiavome iš vakaro, pasiteisimų kaip ir neturime. Hamiltonas, atrodo, vienas iš tų kertinių žaidėjų šiandien buvo, bet kaip pats sakote, pritruko kitų žaidėjų indėlio. Taip, Aleksas Hamiltonas sužaidė puikias rungtynes, bet jisai vienas nelaimės rungtynių ir taip stengiamės taupyti jo minutes, nes vis dar yra po traumos. Joan Evansas neparodė savo žaidimo šiandieną, mums jo labai pritrūko ir jo sprendimai nebuvo geri, tikimės iš jo daug solidesnio žaidimo. Atrodo, pagal skaičius to noro kaip ir nestokojo žaidėjai, nes 16 kamuolių puolime pavyko nusimti. Taip, mes atvažiuojame kautis, tikrai netinginiaujame, galbūt padarome kažkokių klaidų, galbūt ir taktinių, bet noro laimėti tikrai mes turime.